Labas visiems Mokslas Ribos podcasto klausytoriam ir žiūrovam. Priminsiu, kad mūsų galima klausytis jau ir Spotify ir SoundCloud platformose. Ir šiandien pasikalbėsim apie netrukus būsenčią, ateisenčią VCoins konferenciją ir su tos konferencijos koordinatorė Ugne Čeplaitė. Sveiki. Ir pirmiausia, galbūt gali pasidalinti tokią bendrą informaciją apie konferenciją, apie ką, kada ir panašiai. Taip, tai VCoins konferencija šiais metais vyks vasario 26-28 dienomis. Dalyviai gali registruotis puslapyje vcoins.eu. Jeigu yra studentų norinčių pristatyti savo žodinius arba taip pat ir plakatinius pranešimus, jie turi tam galimybę, registracija dar yra tikrai atvira. Tai iš tikrųjų laukiame visų šio konferenciją apsilankyti, labai įstraukti į mokslinę bendruomenę ir pasižiūrėti, kaip viskas pas mus vyksta. Ir tarkim, pačios VCoins tai yra gyvybės mokslų konferencija. Taip. Apie gyvybės mokslus taip. Pirmiausia. Ir jie yra organizuojama. Tai pagrindinis organizatorius yra Vilniaus universiteto studentų atstovybė gyvybės mokslų centre. Trumpiau žinoma kaip VSGMC, galbūt bus paprašiau, jeigu aš taip minėsiu. Tai organizuojama studentai studentams konferencija ir mūsų pagrindinis konferencijos tikslas yra įtraukti studentus į visą mokslinę bendruomenę. Jiems padėti labiau susipažinti su gyvybės mokslais įvairiose srityse, pavyzdžiui, molekulinė biologija, biotechnologija, genų inžinerija, pasikalbėti su lektoriais ir turėti tą gyvą į kontaktą. Tai iš tikrųjų tai yra labai puiki terpė studentams išbandyti save mokslinėje srityje. Ir pasižiūrėti, ar jiems tai tas mokslininko kelias yra tikrai priimtas. Ne tik paskaitas lankyti ir knygas, kaip sakyt, graužti, taip. Bet ir būti toje bendruomenės taip, dalimi. Taip, pasižiūrėti, ar jiems tai yra tikrai priimtina širdžiai ir artima širdžiai, ir jie nori ir toliau vykdyti šią veiklą. O tai yra jau daugiametinė konferencija. Kuris jau renginys bus? Tai šiais metais organizuojame konferenciją 14 kartą. Jau nemažai. Turime savo ir turit ir patirties nemažai, tikriausiai. Taip. Ir lūkesčiai visų kiekvienas nemažai. Kiekvienas metais vis didesni, turbūt tie lūkesčiai būtų, manau. Bet organizacinė komanda, ji nuolat panaši išlieka ar nuolat keičiasi žmonės? Tai kiekvienais metais komanda yra vis kitokia, atstovai taip pat yra vis kiti, tai stengiamės tą komandą tobulinti, platinti įvairiomis sritimis, galbūt labiau stiprėjame ties viešaisiais ryšiais. Nes iš tikrųjų konferencija vis labiau ir labiau žinoma yra bendrai visuomeniai, tai galbūt kiekvienais metais tas didėjimas yra ir platėjimas mūsų komandos yra vis didesnis. O tada gal apie šių metinę konferenciją labiau kokios temos bus paliestos? Taip, tai šiais metais turėsime tris temas, ties kuriomis koncentruojamės. Tai yra pirmoji molekulinė biologija, antroji ląstelės biologija ir trečioji yra neurobiologija. Tai lektoriai, kuriuos kviečiame pristatyti savo mokslinius eksperimentus, jie atlieka tyrimus būtent šiose srityse. Ir kokie tie lektoriai, kokių laukite? Nes praeitais metais žinau, kad buvo atvykę du Nobelio premijos laureatai. Tai praėjusiais metais tai buvo mums didelis pasiekimas, nes turėjome galimybę taip pat priimti ir du Nobelio premijos laureatus. Tai šiais metais taip pat pas mus apsilankys Nobelio premijos laureatas profesorius John O'Keefe. Jis atlieka tyrimus su hipokampu, tai yra smegenų vidinės žievės dalis. Ir jis gauna Nobelio premijos laureatą už vietos, taip vadinamų vietos lastelių aptikimą tame hipokampe. Tai iš tikrųjų tai yra vienas iš tokių didžiausių mūsų pasiekimų ir didelė garbė priimti tokį svečią pas mus pristatyti savo pranešimą. Tačiau taip pat turėsime ir kitų lektorių atvykstančių iš Danijos, Olandijos, Vokietijos, na ir žinoma, taip pat ir lietuvių, kurie pristatys irgi savo atliekamus tyrimus. O tarkim, grįžtant prie Nobelio premijos laureato, tarkim, kuo būtent jis gal patraukė jūsų dėmesį ir gavus kažkokią rekomendaciją, ar atitiko tas temas, kurias jūs nustatėt šiems metams? Taip, tai iš tikrųjų tai yra atitiko mūsų temą, tiesiog norėjome šiais metais paliesti neurobiologijos temą, su kuria ir yra susijęs mūsų Nobelio premijos laureatas. Tai orientavomės ir būtent į šią sritį, dėl to ir stengiamės ieškoti būtent ir Nobelio premijos laureatų bei kitų lektorių, kurie taip pat atliktų tyrimus šią srityje.
Bet ir žinoma, kiekvienais metais po konferencijos lektorių studentų prašome rekomendacijų, ką būtent studentai norėtų išgirsti kitais metais konferencijoje. Tai būtent profesorius John O'Keefe buvo vienas iš tų rekomendacijų, kurią mes tiesiog atsižvelgėme ir pabandėme jį pasikviesti ir jis suteikė mums tokią garbę apsilankyti pas mus. O dažniausiai atrenkate rekomendacinių būdų ar kitais kažkokiais kanalais, galbūt patys ieškote straipsnius naujausius, kažkokius įdomiausius, labiausiai geriausiai priimtus? Tai aišku, labiausiai atsižvelgėme į rekomendacijas. Taip pat ieškome naujų lektorių, kaip jūs ir minėjote, ir straipsniuose, jeigu straipsnis įdominantis ir tyrimas yra turbūt ir naujas ir daug kam yra įdomus, tai stengiamės kviesti ir to straipsnio autorius. Tačiau galbūt rekomendacija yra mums artimiau širdžiai, dėl to, nes lektoriai dalyvaujantys įvairiose konferencijose, tas mums gali pagelbėti labiau su rekomendacija, nes straipsnio autoriai ne visuomet yra linkę apsilankyti konferencijos ir atlikti savo žodinius pranešimus ir jų tai pristatyti vizualiai. Visą tai dažniau lieka turbūt duomenų bazėje straipsnio pavidalu, tai turbūt rekomendacijos yra didesnė galimybė susitikti ir turėti kaip ir galimybę pasikviesti tuos lektorius pas mus atvykti ir sudalyvauti. O kokie, tarkim, lengvai sutinka visi entuziastingai, ar kartais reikia ir įrodinėti, kad čia mūsų konferencija jau 14 metai organizuojam, kad tikrai ir žinoma, ir kaip galima net pavadinti, gal prestižinė? Tai kiekvienam iš tikrųjų yra labai skirtingai. Kol kas įrodinėti dar niekam neteko. Visi kaip ir labai su dideliu entuziazmu ir malonumu sutinka pas mus apsilankyti. Tačiau turbūt didžiausia problema, dėl ko jiems nepavyksta atvykti, tai tiesiog dėl užimtumo. Nes lektoriai, ypatingai Nobelio premijos laureatai, turi gana užimtą darbotvarkę, dienotvarkę. Tai jiems yra labai sunku susiderinti atvykti 3 dienoms, nes konferencija vyksta 3 dienas. Tai turbūt didesnė priežastis yra jų užimtumas, negu negalėjimas ar nenorėjimas pas mus apsilankyti. Ir dabar dar apie tas temas gal. Tai viena neuromokslai, tai čia tikriausiai tas Nobelio premijos laureatas bus viena didžiausių žvaigždžių šioje srityje. O tada ląstelių ir molekulinė. Kokie žmonės galbūt pagrindiniai savo pranešimus skaitys šiom temom? Taip. Ir kokių, tarkim, nes molekulinio biologija man tamsus miškas, bet gal tiesiog kažkokią kryptį, kokias šakas palies. Taip, tai iš tikrųjų molekulinėje biologijoje labiau kaip ir orientuosimės į 3D struktūrų kūrimą, tai yra baltymų, nukleo rūgščių, taip pat yra mikrodalelės tyrimai susijęs su vėžio tyrimais ir taip pat kraujagyslių sutrikimais. Tai galbūt tai yra kaip ir toks molekulinės biologijos pagrindas būtent šioje konferencijoje. O kalbant apie ląstelės biologiją, tai turėsime lektorių Thorne Henrik Sam, kuris atvyksta mums papasakoti, kaip jis stengiasi insuliną išskirti pavienėse ląstelėse, tam, kad galėtų išgydyti būtent diabeto problemą. Tai aš manau, čia kaip ir pagrindiniai tokie būtų aspektai būtent visoms šioms trims temos. O apskritai dar paklausiu, tarkim, gyvybės mokslo konferencija, tai jūs labiau yra tam tikros problemos gyvybės mokslų ir jos labiau jūs orientuojasi į tam tikrų, kaip galima sakyti, ligų problemas, tarkim ir to pačio diabeto, galbūt Nobelio premijos laureatas, jei hipokampas, tai berods labiausiai atsakingas už tą trumpojo laikotarpio atmintį, tai labiausiai orientuoja, krypsta visi galbūt apskritai gyvybės mokslai būtent į tų sveikatos problemų sprendimus. Tai iš tikrųjų galbūt iš dalies ir sutikčiau su jumis, tačiau mokslininkai tiria ne tik tai su ligomis susijusius procesus, bet taip pat ir tuos procesus, kurie dar nėra aiškiai žinomi, kurie galbūt kelia kažkokių problemų ne tik ligos atžvilgiu, galbūt ir kažkokių genetinių sutrikimų, kas irgi to pasekoje gali pasireikšti kažkokia liga. Tai iš tikrųjų stengiamasi tirti tai, kas dar nėra tiksliai suprantama ir aiškiai paaiškinama, tai ir natūralūs ir nieko nekenkiantys mums procesai. Tai kiekvienais metais, aišku, šiais metais gaus taip, kad orientuojamės į tokius ligų tyrimus, paaiškinamus kažkokius galimybės, kaip išgydyti vieną ar kitą genetinę mutaciją.
Tačiau kaip praėjusiais metais turėjome ir atliekamų visokių tyrimų su ribosomomis, kurios kaip ir nekenkia mūsų organizmai, tiesiog yra tyriami įvairūs procesai, kaip jos veikia, kaip susidaro, kokia įtaka daro mūsų organizmai. Tai iš tikrųjų yra labai daug sričių, kuriuose orientuojasi būtent gyvybės mokslai. Ir tada gal prie šių metinės programos, kaip jie atrodys, ko gali tikėtis dalyviai? Tai mūsų konferencija vyksta 3 dienas. Tris dienas turime įvairius lektorius su būtent, kuriomis aš minėjau, 3 temomis, kurios bus atskleistos kaip galima geriau būtent iš lektorių pranešimų. Taip pat, kadangi jau minėjau, konferencijos pagrindinė idėja yra organizuoti studentams, tai yra puiki terpė studentams pristatyti savo plakatinius ir žodinius pranešimus. Jie turės galimybę gauti vertintojų komisijos nuomonę apie būtent jų atliekamus tyrimus, galbūt tai jiems padės ir motyvuos dalyvauti ir kitose tarptautinėse konferencijose. Na ir žinoma, mūsų programoje yra įmonių mugė ir taip pat nuo praėjusių metų stengiame įtraukti mokinius, pasižiūrėti, ar mokslininko kelias jiems yra tinkamas. Tai, sakyčiau, šios 4 dalys ir yra pagrindinės mūsų konferencijoje. Tai apsistokim ties programą studentam gal taip. Pirmiausia. Tai tie plakatiniai žodiniai pranešimai. Taip. Tarkim, žodinis pranešimas. Kas tai turėtų būti? Tai žodinis pranešimas trunka 15 minučių. Pristatoma toje pačioje auditorijoje, prieš tą pačią auditoriją, kurią pristato ir lektorius. Tai iš tikrųjų studentui tai yra puikia galimybė, jog ir lektoriai atvykstantys pas mus išgirstų jų atliekamus tyrimus. Jie pristato savo tyrimus, kuriuos atlieka laboratorijoje. Gautus rezultatus, galbūt išsikeltus tikslus ir uždavinius, ir pagal tai mes galime matyti, kaip jiems sekasi ta tyrimo eiga. Tai čia yra jiems puiki galimybė, tiesiog dėl ir ateities perspektyvų, nes dažnai labai lektoriai pasikviečia iš užsienio atlikti praktiką savose laboratorijose ir tęsti tos tyrimus, tai aš manau, tai yra puiki galimybė studentams išbandyti save. Tai čia vienas žodinis. O taip. Plakatinis kas yra? O plakatinis, kaip demonstracija tai, kažkokia? Žodinis tai pristatyti kaip prezentacija, o plakatinis kaip ir esmė ta pati pristatyti savo tyrimą. Tačiau tai yra išreiškiama raštu, tai yra paruošimas plakatas su savo tyrimu ir studentas stovėdamas per tą kaip ir plakatinių pranešimų sesiją prie vertintojų komisijos jis tiesiog pristato, ką jis atliko ir kaip jam gausi, tik tas laikas yra trumpesnis. Jis neturi tos galimybės pristatyti plačiai auditorijai. Dažniausiai studentai tiesiog eina aplinkui tos plakatinius pranešimus ir tiesiog jie daug ir patys pasiskaito, jeigu studentas neturėtų galimybės dalyvauti būtent pačioje konferencijoje. Tai pirmiausia, jeigu tu esi jaunas tyrėjas, tu turi bandyti į tą žodinį pranešimą, nes tu vis tik gausi didesnę auditoriją tikriausiai. Dėl didesnės auditorijos, sakyčiau, galbūt kaip ir panaši, nes dalyviai ar taip praeina tiek tai ir plakatinių pranešimų ta visa sesija, tiek išgirsti žodinius pranešimus. Tiesiog galbūt yra šiek tiek didesnė galimybė išbandyti save ir tobulėti savo pačiam, pristatant, atliekant prezentaciją prieš viešą auditoriją. Ne visi tai gali iš tikrųjų iš pat pradžių daryti ir tai yra turbūt puiki galimybė jiems pabandyti, kaip jiems sekasi ir ar visgi jiems tai yra naudinga ir tikslinga ar ne. Nes atrodo, būnant jaunam tyrėjai ir sudalyvauti tokioje konferencijoje, kuri atrodo organizuojama kaip ir studentų, tokių pačių kaip ir aš. Taip. Ir yra irgi, kaip minėjot, kad puiki galimybė pasitreniruoti tolimesniam mokslininko darbui, pasižiūrėti ir būtent tau tinka tos rogės. Ir tada dar į kitą dalį apie moksleivius. Taip. Apie tas rogės pašnekėjom, kurie jau gal ten jaunieji mokslininkai jau jas bando matuotis, o dabar tie jaunuoliai, kurie galbūt ieško savo ateities studijų krypties, ką jiem pasiūlysite šiemet? Taip, tai mokiniai turės galimybę išgirsti dalį mūsų konferencijos, jie turės galimybę išgirsti tam tikras paskaitas organizuojamas ir studentams, ir mokinys galės išgirsti tą dalį. Tačiau jiems yra organizuojama kita programos dalis būtent tam, kad jie galėtų prisiliesti prie laboratorijos darbo. Pasižiūrėti, ar jiems tas mokslininko kelias yra tikrai priimtinas ir ar jie nori eiti šiuo keliu. Tai mes stengiamės juos kaip ir integruoti į tą gyvybės mokslų bendruomenę, bent
vienai dienai pasižiūrėti, kaip jiems tai atrodo, nes iš tikrųjų mokiniai specializuojasi jau nuo 11 klasės, tai jie pasirinkdami tą kryptį tiksliai galbūt ir nežino, ar tai yra būtent artima jų širdžiai. Tai būtent dėl to šita programa yra jiems puiki galimybė ir mes suteikime tą galimybę pasitikrinti. Ir tarkim, kokios būtent veiklos jų laukia? Tai... Jie kažkaip turės pasirinkti galbūt vieną šitų sričių ir apie tai daugiau gaus žinių, kaip neuromokslai, ląstelių biologija ar tiesiog apie viską gaus tokį paketą žinių. Tai čia galbūt labiau būtų apie viską. Bus įvairūs praktiniai užsiėmimai tiek kalbant apie vaistų gamybą, tiek su mikrobiologija susijusiais praktiniais užsiėmimais, tai visi mokiniai gaus panašų kaip ir tą dalyvo paketą, kurio metu jie daugiau atliks tos praktinės dalies negu teorinės dalies. Tai nes kaip ir universitete galbūt ir kaip ir mokykloje labai trūksta tos praktinės dalies, ypatingai 11-12 klasiai, kalbant apie gyvybės mokslus, tai mes stengiamės tos praktikos jiems suteikti, kad jie pasižiūrėtų, ar tai iš tikrųjų artimų iširdžiai ir jie gali keliauti tuo mokslininko keliu. O tai buvo atviras kažkoks kvietimas, išsiųstas mokykloms, ar... Kaip, ar tiesiog jūs savo tinklapį turit, ar per socialinės medijas siunčia tą žinę, kad moksleiviai pasiektų būtent. Nes ne visi tikriausiai gali taip lengvai iš kitų miestų galbūt atvažiuoti. Tai čia jau kaip pati mokykla nusprendžia, mes priimame visas Lietuvos mokyklas. Galbūt iš tolimesnio krašto atvažiuoti yra šiek tiek sunkiau, nes prasideda programa 9 ryto, tai išvykimas turi būti gana ankstyvas. Tačiau mokinius stengiamės pasiekti ir socialinių tinklų Facebook, žinoma, ką jie turbūt ir daugiausiai stebi visas naujienas. Na, o mokytojus stengiamės pasiekti elektroniniais paštais, susisiekdami tiesiogiai su mokyklomis. Ieškame mokyklų, kurios norėtų pas mus atvykti, kai kurios mokyklos sužino ir iš mūsų tinklalapio internetinio, kuriame esame paskelbę visą informaciją. Kartais jie su mumis susisiekia, kai kurias mokyklas mes patys pasiekėme. Turime savanorių, kaip ir komandą, kurie pakviečia savo mokyklas prisijungti. Tai ta žinia vis klinda tarsi iš lūpų į lūpas. Kiek mes šiek tiek su socialiniais tinklais galime padėti, kiek turbūt mums savanoriai ir visi kiti žmogiškiai ištikliai gali paskleisti tą žinią. O vertinant susidomėjimą, tarkim, moksleivių, nes vis tiek jie turi, net ir berods tuo jaus turėtų būti, ar jau buvo studijų visa didelė. Mugė. Didelė mugė, būtent Litexpo, ir ten, žinau, visada sutraukia begalę žmonių ir iš visų įvairiausių miestų suvažiuoja. Tie, kurie gal dar tik ieško ateities studijų perspektyvų, o kiti gal jau nusistatė, ar eina tik tai prie vieno stendo ir nori sužinoti daugiau. Ir ten, žinome, masė žmonių, o kaip būtent su konferencija didelis susidomėjimas, tarkim, gal palyginti statistiką, kiek šiandien jau yra užsiregistravusių moksleivių, kiek praeitais metais buvo galima tikėtis. Tai praėjusiais metais buvo pirmasis kartas, kaip įtraukimo moksleivius kaip į programą. Tai praėjusiais metais talpinome tik tai 100 mokinių visoje programos dalyje. Šiais metais turime 225 moksleivius, vien tik dėl to, nes praėjusiais metais buvo gana didelis susidomėjimas, tačiau neturėjome galimybės dėl laboratorijos vietų. Tai praktiniai užsiėmimų vietos yra ribotos, dėl to šiais metais teko skaičių padidinti, nes iš tikrųjų mokinių susidomėjimas yra tikrai labai didelis. O jie registruodamiesi turi kažką tai parašyti apie save, gal kažką motivaciją kažkokią parodyti savo? Tai kažkokios papildomos motivacijos mums kaip ir nereikia anketoje užpildyti. Tai dažniausiai atvažiuoja lydintis asmuo mokytojas, labai dažnai mokytojas inicijuoja mokinius, dalyvauti mūsų konferencijoje, tačiau yra taip pat ir mokinių, kurie patys susiorganizuoja tam tikrą grupę, kad nebūtų vieni, jiems kad būtų smagiau ir tiesiog visi kartu bendrai atvyksta aplankyti mus. O dabar, aišku, statistika žmonių didėja viskas puikiai ir... Galbūt iš praeitų metų ar dar vėlesnių, iš vėlesnių neišės, bet praeitų metų taip. Galbūt apie mokinius dar tęsiant, kokių susilaukit galbūt grįžtamojo ryšio, kas patiko, gal kažką pasiūlė pagerinti. Taip, tai programą kiekvienais metais stengiamės tobulinti ir šiais metais yra šiek tiek pasikeitusi, nes mokiniams praeisiais metais buvo tik tai vienas praktinis užsiėmimas laboratorijoje. Ir mokiniai išreiškė tokį norą, kad
to norėtųsi šiek tiek daugiau, galbūt skirtingos temos, tačiau daugiau praktikos. Tai būtent dėl to šiais metais mes tos praktikos įterpėme programą daugiau. Su viena sritimi, kaip ir minėjau, su mikrobiologais, taip pat su vaistų tyrimais. Tai tikimės, kad lūkesčius pateisinsim šiais metais ir jie bus visai patenkinti mūsų programą. O tarkim dar žinau, kad bus įmonių mugė, berods. Kažką pereidamas visą tinklapį, panaršydamas, mačiau, ko ten galima tikėtis, ko gali tikėtis lankytojai. Tai mes kviečiame įmonės dažniausiai glaudžiai susijusias su gyvybės mokslais ir jie dalyvauja įmonių mugėje pristatydami savo produkciją ar galbūt atliekamus eksperimentinius tyrimus. Tai studentams tai yra labai naudinga tuo, kad jie gali susirasti savo praktikos vietą, kas pas mus yra gana privaloma studijuojant gyvybės mokslų centre. Ir taip pat, žinoma, jie gali atrasti ir darbo vietą, priklausomai, kiek jie yra motyvuoti. Jeigu jie turi tą motyvacijos ir tikrai nebijo pasikalbėti su įmonės atstovais, tai yra labai didelė dalis studentų, kurie atrado savo darbo vietą ir dirba tenai iki šiol. Ar yra daug tokių įmonių Lietuvoje būtent linkusių į gyvybės mokslus, ne tik ten medicinos galbūt taip. Kompanijos, bet būtent į tokius fundamentalesnius tyrimus? Tai įmonių, sakyčiau, nėra labai daug. Tačiau jos yra kaip ir nuolatiniai mūsų draugai, jie labai palaiko mus ir mūsų konferencijos idėją. Tai mes kaip ir turime gana glaudų ryšį su jais, labai glaudžiai bendradarbiaujame. Tai tas ratas yra turbūt netoks didelis, kaip būtų kitoje srityje įmonių, tačiau mano svarbiausia ne kiekybė, o kokybė šiuo atveju. Ir dar gal grįžtant prie konferencijos ir statistikos, taip. Kokių galbūt dalyvių sulaukėt iš kitų šalių, nes vis tiek tai yra tarptautinė konferencija. Taip. Tai šiais metais laukime svečių iš Bangladešo, taip pat žinoma ir iš kaimyninių šalių Lenkijos, taip pat Latvijos, Estijos, tačiau iš ankstesnių metų yra atvykusių dalyvių iš Jungtinių Amerikos valstijų, taip pat dažniausiai ir iš Europos šalių, pagrinde tiesiog jiems yra arčiau atvykti ir finansiškai. Tai Danijos, Vokietijos, Jungtinės karalystės, tai kiekvienais metais galbūt ir priklausomai nuo to, kokie yra mūsų pranešėjai, vis iš kitų šalių studentai susidomi mūsų konferenciją. O tai gal dažniausiai ar mainų studentai? Iš tikrųjų... Ar atvyksta, tarkim, iš Bangladešo, atvyksta vien tik tai konferencija? Vien tik tai konferencija, taip. Šiais metais laukiame kelių žmonių, kurie susidomėjo mūsų konferenciją ir atvyksta būtent aplankyti mūsų. Gal jie skaitys pranešimus ar... Šiais metais kaip ir neplanuoja, galbūt ateityje, tačiau šiais metais jie planuoja dalyvauti kaip mūsų konferencijos svečiai. Jėga, pasaulį žinome esat. Ir 14 kartą vykdoma konferencija bus ir atrodo, tai yra studentų atstovybės, studentų organizuojama konferencija. Ir klausimas toks, kokie galbūt iš tos daugiametės patirties, kokius matot didžiausius sunkumus galbūt organizuojant tokią konferenciją. Nes gal tai nėra kažkokius pramogų renginys, taip. Tai yra tikro rimto mokslo, galbūt nėra toks labai populiarus, pripažinkim, visoji plačioji visuomeniai. Tai kokia ta patirtis ir kaip jos iš jos mokotės. Ir kokie tie pagrindiniai, galbūt, sunkumai, iššūkiai? Tai aš manau, įvardinčiau patį pagrindinį sunkumą, tai mūsų renginį tapti patrauklų kaip ir bendrai visuomeniai. Iš tikrųjų, stengiamės kiekvienais metais vis tapti patrauklesni ir kitiems, kurie galbūt netaip aktyviai domisi gyvybės mokslo sritimi, tačiau jie yra susidomėję galimybėmis patobulėti ir įstraukti labiau į tą visą gyvybės mokslo bendruomenę. Tai tiesiog dėl sudėtingų terminų ar galbūt sudėtingų pranešimų, kaip ir bendrai visuomenė yra šiek tiek sunku įsitraukti, nors ir kaip jie norėtų, jiems yra šiek tiek sunku suprasti. Tai iš tikrųjų kiekvienais metais stengiamės ar papildomus užsiėmimus įtraukti būtent, ką planuojame dar šiais metais, tačiau tiksliai dar programoje nėra kaip ir numatyta, kas iš tikrųjų tiksliai bus. Tam, kad pritraukti ne tik tai studentų studijuojančius gyvybės mokslo centre ar artimuose kituose fakultetuose, tačiau ir kitus studentus, kurie galbūt domisi ir norėtų sužinoti daugiau, tačiau mano, kad jų žinių bagažas yra šiek tiek per mažas tam. Nes man atrodo, su visais
mokslais apskritai šnekant, yra ta problema, kad žmonės galbūt nėra moksliškai raštingi visi, pripažinkim, bet tai, kad fundamentalieji mokslai yra tokie mažiau apčiuopiami ir dar tam tikri tyrimai neturi jokių praktinių pritaikymo būdų. Ir galbūt per tai, kaip galėtų būti tam tikri atradimai to pačio Nobelio premijos laureato, jie gal kažkaip padėti visuomeniai pagal, per tai kažkaip. Tai kiekvienas tas atradimas dažniausiai ir padeda visuomeniai vienu ar kitu būdu. Tačiau ar taip paaiškinti tą atradimą labai paprastu būdu yra gana sudėtinga. Tai būtent dėl to mes ir stengiamės kažkaip papildyti programą būtent kitais užsiėmimais, kuriuose galbūt būtų paprasčiau ir lengviau paaiškinami tiesiog tam tikri tyrimai ar metodai, kurių pagalba tiesiog dalyviai kiti galėtų suprasti visą tai daug paprasčiau. Tai aš manau, kad tai ir yra mūsų ta didžiausias kaip ir sunkumas ir kliūtis, kurią mes, aš manau, kiekvienais metais vis stengiamės sumažinti ir mums tai gana pavyksta. Tai aš manau, kad ir šiais metais turėtų visą tai sumažinti, tą visą kliūtį ir viskas būti gerai su tuo. O dar klausimas mano, ar bus galbūt transliuojami kažkokie tai pranešimai kažkaip internetu, tiesiogiai stengsitės, kad irgi ta sklaida galbūt didesnė būtų? Tai kaip ir live transliacijos konferencijos metu nebus. Dalis pranešimų bus paskelbti po konferencijos, po renginio. Jeigu studentai ar kiti dalyviai negalėjo dalyvauti konferencijoje, jie turės galimybę pasižiūrėti turbūt tikrai ir Nobelio premijos laureato paskaitą ir išgirsti ir kitus lektorius ir jų paskaitas virtualioje socialinėje erdvėje. Puiku. Tada dar kartą kažkaip galėtumėt priminti tas pagrindinės datas, kur, kada ir kaip konferencija vyks. Žinom. Tai konferencija The Coins vyks vasario 26-28 dienomis gyvybės mokslo centre. Tai registracija dar yra tikrai atvira tie klausytojams, kurie nori pasklausyti lektoriaus pranešimų ir dalyvauti kituose užsiėmimuose. Ir taip pat studentams, kurie nori išbandyti save tiek žodinių, tiek plakatinių pranešimų sesijoje, tai iš tikrųjų labai kviečiame ir laukiame atvykstant. Gerai, visiems primiktinai sakom apsilankyti. Aš pats lauksiu gal tų video sukeltų, nes irgi nepasitikiu savo žinių bagažu. Ir tiesiog ačiū, kad užsukot pasidalint apie konferenciją, visą informaciją. Smagu labai, kad irgi studentai organizuoja, būtent tas irgi vienas tas šarmas prie visos konferencijos, kad tai yra studentų iniciatyva, tikrai puikia iniciatyva. Ir visus kviečiam apsilankyti ir mes atsisveikinam. Iki. Iki. Thank you.